Lietuvos vyrų rankinio rinktinė turi naują vyriausiąjį trenerį. Federacijos pasiūlymas stoti prie nacionalinės komandos vairo priėmė aukščiausiame lygyje dirbantis Gintaras Savukynas. Iš Alytaus kilęs 50 metų specialistas šiuo metu dirba Europos rankinio federacijos čempionų lygoje rungtyniaujančioje Zaporožės Motor ekipoje. Gintaras Savukynas jau išsirinko ir asistentą. Jam talkins Vilniaus Amber ekipa ir Lietuvos jaunimo rinktinę treniruojantis Gintaras Paškevičius. Naujasis Lietuvos rinktinės strategas džiaugiasi atsiradusią galimybę vėl stoti prie rinktinės vairo, kadangi nacionaliniai komandai jis buvo vadovavęs 2010-2012 metais. Alytiškis teigia, kad jau turi galvoje susidėliojęs planą, kokias korekcijas įvesti į žaidimą ir kokį rankinį norės propaguoti. Pirmieji išbandymai Lietuvos rinktinės laukia jau pavasarį, pasaulio čempionato atrankos varžybose. Burtai lėmė, kad pirmųjų lietuvių varžovų bus Izraelis.